Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien 613 diena, spalio 29 diena, sekmadienis, vėlyvas vakaras. Aptarsim įvykius, kurie įvyko per paskutinės pastarąsias dienas, būtent Ukrainoje. Tai yra gera naujiena. Vienas karys vedamas į nelaisvę pabėgo, grįžo. Čia yra labai gerai ir įdomi istorija, iš tikrųjų papasakosiu. Toliau, aišku, nemalonė istorija, turbūt viena iš blogiausių situacijų, kokių yra turbūt įtemptiškiausių Ukrainos fronte, tai Avdijivka ir greičiausias variantas, kad jinai bus apsupta arba teks ją palikti. Toliau mūšiai Bachmuto pusėje bei Robotinio kryptyje arba Melitopolio, kaip visi vadina, Takmako ir operacija kairiajame Dniepro krante. Be abejo, apie tai vėliau. Pirmiausiai, dėkui visiems, kas remia kanalą. Tai yra spausdami like, prenumeruodami, aišku, darydami peržiūras, bei remdami per Contribee. Ir aišku, jeigu norit, galite prisijungti prie Telegram kanalo. Visa tai yra nuoroda ir į Contribee, ir į Telegram kanalą apačioje. Tai yra aprašyme. Telegram kanalas tikrai nėra labai ten, kad daug būtų informacijos, bet po biškį dedu, ką randu, ką pats turiu, taip įdedu informacijos. Viskas, pradėkim nuo to, kaip sakiau, geros naujienos. Prieš gal kokį ketvirtadienį ar gavau informaciją, kad komanda, kuri mus keitė, Kupianske, dingo 5 žmonės iš komandos. Nėra informacijos. Parašiau žmogui, su kuriuo bendrauju iš tos komandos, sakau, kaip ta situacija, ar viskas gerai. Tylu, parą laiko, po paros ateina žinutė, sveikas Vyga, man gerai, apie visą kitą galima statyti filmą. Nu, sakau, čia jau intriga. Ir pasakė, kad rytoj parašysiu, paskambinsiu. Taip ir padarė. Rydieną atėjo, šeštanis gal, gauno tokią informaciją, kai sakant, paskui jisai, ne informacija, iš tikrųjų paskui jau, pasiskambino, sako, turim gerų naujienų, blogų naujienų, kaip ir karybo visuomet, žuvę kariai yra blogai, tai yra du šimtiniai, du į nelaisvę papuolė, liūdna, bet iš to, kad papuolė du į nelaisvę, jis gavosi labai spūdinga istorija. O istorija susideda iš to, kad ukrainiečius vedė kaip belaisvis, tiesiog prasidėjo artilerinis apšaudimas. Jis sako, bičias paskas, sako, kad viena, jie į 12 valandą, aš į 5 tokiam stilėje, kad vieni į vieną pusę, aš į kitą. Nesvarbu, kad belaisvis. Jis sako, suprantu, kad aš jau galiu kažką daryti. Tai jisai tiesiog atsitraukė ir pradėjo judėti link namų, tai yra link fronto linijos. Aišku, pajudėti paprasta nebuvo, tai susirado uniformą, susirado nepešinamą lemenę, susirado šalmą ir visą tai rusiška. Ir eina, kadangi jisai yra gerai kalbantis rusiškai, rusakalbis galima sakyti, arba švariai kalbantis rusiškai, BH raidės, tai yra, kaip sakė, jis yra mokslinis darbuotojas ir juda. Vienas blokpostas, antras blokpostas, trečias, sakau, kaip jisai dar pavalgį davė, sakau, kaip tai. Sako, tai vat dėl šitos priežasties. Jis sako, kokie dokumentai. Sako, nieks jau dokumentų neklausė, o kadangi sakė, pagal legendą, sugalvojo legendą tokią, kad eina kaip šturmavykas ir eina į priekinius fronto apkasus šturmuoti ukrainietiškų apkasų. Tai visi tik tai sveikino ir linkėjo sėkmės. Tai jis tą ir padarė. Aišku, susirinko daug informacijos, tą, ką matė, ką girdėjo, atėjo iki apkasų, aišku, dar ir mėgmaišį susirado iš kažkur, tai reiškia, ir šiltai mėgojo. Atėjo iki apkasų, pirmos linijos, niekas neklausė, kur tavo dokumentai, įsivaizduokim, kokia tvarka ir visa kita. Bičiukas sėdė apkasė, ten galvojo, kaip dabar. Iš tos pirmos linijos ten atsitraukė kažkaip vienas, kad kai pasidavinės, kad savi nenušautų. Kaip pasiduoda basaviems, nes jeigu sako, taip išėjusiu, tai mane nušaus. Tai dabar tokia istorijos dalis iš kitos pusės, čia kai kurie paėmė jį.
kuriems pasidavė, sako, vaizdas toks, išeina bičias, eidamas nusimeta šalmą, nusimeta rūbus, viršutinius ne su termo rūbais, nu aišku, lemenė nepešama, rūbus, pasiema vandens, atsigeria ramiai ir eina link mūsų. Tai va, bičias pasidavė ramiai, perėmė savi, dabar jisai pas savus, aišku, jau apklaustas, pabendravęs su spectarnybom, bet sveikas, gyvas. Va čia yra gera istorija. Tai pradėkime su ta gera istorija turbūt nuo fronto linijos. Mes turime, oi, nesidariau dabar, kaip tik atsidarinėju. Taip, fronto linija kaip tik atsidarinėjo, einam prie Kupiansko, kaip tik vat Kupianską aš jau matau. Ir kas čia vyksta? Aišku, pirminis dalykas Kupianskas, Kupianska Vuzliavoj, čia rašistai nenustoja niekaip, tai yra dvi pagrindinės kryptis šiai dienai yra puolimo, tai puola šitoj linijoje Tesinkivka. Jiems yra aktualu, kadangi, kaip ir minėjau, ne kartą išėjti į Petropavlivką. Čia tikrai buvęs, yra ką veikti. Rezultato nėra, puola atsitraukia, kita linija aktyvi yra būtent čia, kur Borovaja. O čia. Taip, Borovaja yra Borovaja ir Orlenka. Pirmiausiai Orlenka, Kislivka, tai šitoje vietoje irgi puola, kad išeit vėlgi, kai matot į Petropavliką per gerą kelią Pišenėje ir gerų kelių išeit ant Petropavlikos. Toliau, kaip minėjau, yra Borovaja, Borova, tiksliau, ir miestelis Raigorodka. Čia šiek tiek ukrainiečiai pasistumėjo į priekį, tai yra pasigerino savo taktinę situaciją, iš pilkos zonos padarė jau pozicijas. Reiškia, fronto linija neturėjo pasistumti, kai matot, tik tai išsivalė tą teritoriją ir jau čia yra įrengtos pozicijos. Tarpas pilkos zonos susiaurėjo iki kelių šimtų metrų. Tai gera situacija. Pažiūrėsim, kaip seksis laikytis. Toliau turime kitą kryptį, tai yra Borova. Kaip ir minėjau, čia yra labai aktuali situacija, bet visos kovos pagrindė vyksta prie Makyvkos. Kol kas situacija čia niekaip nepasikeičia, niekas nesikeičia ir rašistai bando laikyti įtampą. Vien tik dėl to, kad realiai jų dalinių čia yra sumažėję. Tai yra, įvyko rotacija, atėjus, kaip ir minėjau, 25 nepilnai armija suformuota ir stovė 41 armija. Jinai buvo iš čia išvesta ne kaip, ne į atsargą papildymui, bet kaip rezervas į Avdijivkos kryptį. Čia biškį sugodravo apie tai, kada kalbėsim apie Avdijivką, pabandysiu prisiminti ir paminėti, kaip tai viskas įvyko. Toliau, visa šita linija, čia rodo, kad vyksta mūšiai, rodiklės, bet realybėj buvo, ai, čia 28 dienos, tai viskas gerai. Čia kol kas ramybė, nes vyksta dalinių rotacija ir mūšių kaip ir nevyksta. Toliau aktyvavosi rašistai būtent Solidaro kryptie, tai yra Veselėje Rozdylivka. Jie čianai pradėjo vystyti savo atakas, tą, ką prieš tai darė ukrainiečiai. Kol kas rezultato nėra, pakitimų nėra, situacija tokia, kokia buvo prieš paskutinę apžvalgą. Didžiausia įtampa vyksta vis dėlto šiaurėje, tai čia rašistai turi iniciatyvą Jahadne kryptį. Ir Chromovoje. Tai va, iš čia bando daryti spaudimą.
Nes jau buvo dalis Berchivkos kryptyje, Jahadnėje atkovoto ir jie kryptyje pozicijų, Chromovė taip pat buvo. Dabar čia vis bando daryti spaudimą, kad realiai išlyginti va šitą įsikišimą ir nuimti savo galvos skausmą. Aišku, jiems būtų gerai šitas dalykas, tada šiek tiek ramiau galėtų Bachmutas gyvuot, žiūrint iš priešo pusės. Jeigu mes einam link Bachmuto, tai toliau pietus, Klišievka, Andrijevka, Kurdiumovka, Ozarianivka, tai mūšiai vyksta už geležinkelio ir ties Klišievka jau bando rašistus spausti, tiksliau, ukrainiečiai atakuoja Opitnės kryptimi. Aišku, kodėl? Tai, kad atkirsti Bachmuto grupiruotę iš tos pusės ir kad nebūtų palaikymo. Aišku, toliau yra šiokių tokių laimėjimų Ozarianivkos rajone. Ir viskas. Judam link Novoselivkos. Novoselivka. Taip, Avdijivka. Čia, kaip ir minėjau, situacija labai temta. Realiai jinai nedėkinga yra ukrainiečiams, jeigu taip žiūrint iš tos pusės, vien dėl to, kad mūšiai vyksta trimis kryptimis. Tai jeigu žiūrint nuo Veselė, Krūta Balka, Linkopitnės. Ir Vodenaja Karlivkos kryptimi. Karlivka yra čia. Didžiausi, vieni iš pagrindinių mūšių vyko būtent dėl kelio. Kelio iš šito kelio, tai yra vienas iš reikalingų kelių rašistams į Konstantinovką, kur galima išvažiuoti dėl šitos atkarpos, bet rašistams nieko nepasisekė. Situacija nepakito, viskas savo vietose. Taip pat stiprus mūšiai vyksta Opitnės kryptinėje. Čia bando atmušti tas teritorijas, kurios priklausė prieš gerą mėnesį rašistams, dabar priklauso ukrainiečiams. Tai čia veikia pirmoji Rusijos armija, kuri yra suformuota iš DNR-o. Tai yra DNR liaudės policija, visokie papildomi batalionai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va čia yra būtent šita kryptis. Čia veikia jie, plus juos išnaudojo pirmai fazijai, kaip mėsą su Z komanda. Tai jos tikrai ukrainiečiai stipriai apmažino. O paskui slapta, permetė apie ką aš ir kalbėjau, 41 armija, kad pirmoji armija susilpnintų ukrainiečių gynybinius resursus, pozicijas ir tikėjosi, mes kiem pirmą armiją kaip šturmo armija, kuri sugebėjo susitvarkyti su gynėjais Avdijivkos ir labai lengvai paimti Avdijivką. Bet planas nepavyko, tai pirmoji fazė dvi brigados buvo sunaikintos, kai atsimenat. Ten apie 120 vieneto technikos buvo sunaikinta. Tankai ir šarvuočiai, aš turiu mini 50 tankai ir 60 kažkas, visa kita yra šarvuočiai. Dabar yra 144 vienetai technikos, tai yra tankai, šarvuočiai sunaikinti būtent šitoje kryptyje. Tai vėlgi, panašiai apie dvi brigadas, tai galima įsivaizduoti, kokie kiekiai rašistų, kokie nuostoliai pas rašistus šitoje kryptyje. Tai yra žvėriški ir didžiuliai, kurių turbūt niekas negalėtų pateisinti kaip vadas, normalus vadas, kuris planuoja operaciją. Reiškia, yra įsakymas ir vykdau įsakymą nuolankiai, be jokio plano, svarbiausia jį atlikti. O planas pagal visus osintus rodo, kad duotas įsakymas iki sausio pirmos užimti būtent Avdijivką. Jie tai tikrai padarys, jeigu bus gyvos jėgos pakankamai. Nes tai, ką dabar matom, tai yra viskas įmama gyvosios jėgos pagalba tokiom bangom. Didelėm bangom. Ne, kadangi su technika nepavyko, patyrė didelius nuostolius, aišku, kokiam pirmą armiją dabar čia yra ir vėl iš turbūt iš 25 armijos nuimamos dvi brigados.
permetamos kaip rezervas į šitą kryptį ir rems būtent puolimo operacijas. Įsivaizduokit, permetė armiją, pirmiausiai pirmą armiją nesusitvarko, toliau antrą armiją nesusitvarko, įmetam papildomai dvi brigadas. Brigada grubiai sudaro apie 3000 karių, sakykime. Tai va, įsivaizduokim, kad čia veikia apie 8 brigadas. 8 brigadas yra 24, jeigu dar beveik 30 tūkstančių karių nesugeba susitvarkyti su tokia operacija. Reiškia, kažkas yra blogai planavimo. Čia yra rusiško planavimo bėda. Aišku, minusas tame pas juos, kad artilerija negali dirbti efektyviai. Tai čia dėl to, kad NATO standarto artilerija šaudo ant 8 km toliau. Tai vat didžiulis nuostolis rašistams. Toliau NATO pateikta artilerija šaudo tiksliau, jai reikia mažiau šaudmenų. Kartais, sakykime, jeigu tai geras artileristas, pataiko iš pirmo šūvio. Kaip kontrų baterija arba vertingas taikinys naudojamas HIMARS'as, kurio neturi rašystai. Tai sakykime, HIMARS'as tai tas pats jų gradas arba uraganas. Gradas labiau salvinė ugnies sistema, kur pakuojate plotų kloti. Uraganas gal turėtų būti tikslesnis, bet tai nėra tikslu. Tai vat HIMARS'as realiai šauna tiksliai ir pataiko ten. Taip pat naikina tos pačius gradus, jeigu reikia, arba uragano paleidžiamąsias sistemas. Tai šitoje vietoje rašystai turi didelę problemą. Taip pat į Avdivką buvo įmesta 47 brigada ukrainiečių, tai yra su leopardais ir bredliais. Bredliai, ant bredlių stovi tau sistemos, kurios pasiteisino šitam kare. Jos ne vieną tanką sunaikino, o bredlis tapo tankų medžiotojo, taip kaip mūsų vilkai turėtų tapti tankų medžiotojais. Tai va dabar bredliai tapo tankų medžiotojais ir labai puikiai išveda iš rikiuotės, naudodami tau sistemą. Tau sistema šauna iki 4,6 km. Atstumu, reiškia, priešą taikinį naikino už 4,6 km. Jos minusas yra tame, kad raketą reikia nuvesti lazeriu. Tai va čia yra toks biškinė nepatogumas, kuo skiriasi nuo dževelino. Dževelinas fiksavai taikinį, paleidi raketą, pamiršai. Bet šiam momentui čia gerai pasižymėjo būtent Bradley ir jie yra su mielu noru medžiojami net rašistų. Mačiau rašistų Telegram kanale, kaip džiaugiasi, kad Bradley parsitempė, bet tau sistemos nemačiau, buvo uždėta tik tai kulkosvaidis. Tai visa laimė. Na, aišku, jeigu be kovinio komplekto, tai kas iš to kovinio komplekto neturėsi, tai iš tau sistemos nieko nėra. Tas pats, kas ir iš kulkosvaidžio. Jeigu neturi NATO standarto 50 kalibro, neįdėsi nuo KPVT šaudmens, nedirbs. Tai situacija tokia, kad būtent šiaurėje, tai vat mes turim šiaurę geležinkelį, būtent šitoje kryptyje, čia rašistai jau įsitvirtinę, bet vienas didelis jiems minusas. Geležinkelis, aišku, seniai jau yra nedirbantis, aišku, užėmus Avdijivką, greičiausiai jie atgaivintų liniją ir iki čia sugebėtų dasivežti netgi šaudmenis ir aprūpinimą. Prieš tai, aišku, reikėtų statyti geležinkelio vėžę, kažkur tiltas yra, vėdukas susprogdintas, čia pasidarbavo nežinau kas, ar partizanai, ar HIMARS'ai, bet esmė tame, kad padarė gerą rezultatą. Tai va, šitoje vietoje įsitvirtinė, toliau negali eiti, bet yra minusas, kad iš čia jau jų artilerija pasiekė Orlivką, o per Orlivką yra vienintelis ir pagrindinis logistinis kelias į Avdijivką. Tai reiškia, jeigu atsimenat, kai Bachmute buvo gyvybės kelias, tai važiuodavo po apšaudimu, tai va čia lygiai ta tokia pati situacija dabar gaunasi iš abiejų pusių, puikiai siekia artilerija. Dėl tos priežasties jiems reikia užimti tą terikoną vadinamą, vien dėl to, kad turėtų gerą stebėjimo poziciją, kur galėtų koreguoti artilerijos ugnį ir duoti artilerijos ugnį į komandas. Tik aš tokį variantą matau. Aišku, kita problema yra tai, kad jau jie atsirėmė į gamyklą, tai yra kokso chemijos gamykla Avdijivkos, jinai yra, jeigu aš pabandysiu pažymėti, sakykime, grubiai šitam rajone,
jie įsirėmė į pirmasias į sieną, sakykime, arba pirmosius pastatus ir bando ją užvaldyti. Kuo jinai yra gera, tai kad jinai yra įrengta pagal tą patį principą kaip Azovstalis. Gerai paruošta, geras gelžbetonis, perdangos gelžbetoninės, kurios atlaiko didelius krūvius. Ir realiai įsivaizduokit, kad tai gali turėti kaip ir poilsio patalpas, tau nusispjaut ant artilerijos, nusispjaut ant visko, taip pat gali išnaudoti kaip sandėlius ir taip toliau. Reiškia, jiems labai aktualu turėti šitą gamyklą. Aišku, kai sakau, greičiausiai bus perimta visa teritorija Avdijivkos, nes priklausys tik tai nuo rusų noro. Taip sakant, kiek jie sauliais patirti nuostolį. Kaip matėm su Bachmutu, tą matėm su Soledaro, matėm su Severdonesku, matėm su Lysičiansku, jeigu aš neklystu. Tai vat, įsivaizduokit, šitoj situacijoje artimiausiu metu mes čia matysim turbūt vieną didžiausių mūšio, kai aš sakau, kovų, kurios vyks būtent šitoje kryptyje. Taip, toliau, aišku, Vodenaja, iš čia jie bando vėlgi lygiai taip pat išeiti iš Orlyvkos, Orlyvką, reiškia, uždaryti. Tikslas yra tai, kad uždaryti Avdijivką. Aišku, niekas nesako, kad jiems pavyks. 100% karas yra karas, šiandien situacija yra tokia, kur yra nedėkinga būtent ukrainiečiams. Bet ukrainiečiai šiandien nepraranda savo pozicijos, yra, aišku, gerai įrengtos. Avdijivka buvo įrengiamunėjama 10 metų, tai čia kovos kaip vyko, tai vyko. Čia yra ir gelžbetoninės priedangos, pozicijos įbetonuotos, taip toliau, aš jose nebuvau, tik girdėjau. Tai kitas dalykas, čia ukrainiečiai sugebėjo padaryti keletą atakų, tai yra Spartako link, išeiti link Dapo. Tai vat, kas keisčiausia, kad čia šitoj vietoj visur tave atakuoja, bet čia sugeba jie dar ir kontratakuoti. Ir bandyti padaryti proveržį į Donecką. Aišku, viena idėja iš tų, kad rasti silpną vietą, kad rašistai atitrauktų nuo ten savo pajėgas ukrainiečių stabdymui. Nežinau, plano kol kas iš taip galima pasvajot, kad greičiausiai bandyti išeiti link Spartako ir kažkur apeidinėti grįžti atgal, atkirsti rašistinės pajėgas. Tai čia būtų, sakyčiau, viena iš turbūt geriausių operacijų, ką jie galėtų padaryti. Išeiti Spartaką, judėti link Veselėje ir nuo Pervomajsk per Piskus išeiti. Tai realiai gautasi, kad šitą iškišulį sugebėjo atkirsti, sakykime, jų pačių operacijos metu. Ir aišku, šita grupiruotė visą papultų į apsupimą. Čia būtų turbūt vienas iš geriausių variantų, ką sugebėtų padaryti ukrainiečiai šioje situacijoje. Kaip sakant, tave puola, tu irgi kontratakuoji, bet kontratakuoji ne į tas vietas, per kurias tave puola, bet atakuoji į silpną šiam momentui rastą vietą. Tai čia tikrai yra ką veikti. Toliau judam link Marinkos, tai Marinkoje rašistai bando čia atakuoti, bet kol kas situacija nieko nesikeičia. Aišku, jeigu žiūrint Vuhledaro kryptimi, tai rašistai bando atakuoti Volodymyrovką va šitoj va vietoj. Tikslas yra išlyginti šitą išsikišimą, viena iš užduočių. Ir atitraukti nuo logistinio kelio. Kai matote, yra geležinkelis. O geležinkelis yra, to galim pasakyti, 9 kilometrai. Jiems reikia atitolinti. Jeigu jie atitolina, jie vis tiek atitraukia dar ant 2 mažiausiai kilometrų. Tai vis tiek artilerija čia nestovi, artilerija kažkur stovi apie šitą vietą greičiausiai, jeigu dar ne dar toliau. Aš nežinau, iš tikro, kurioje vietoje stovi artilerija, bet jinai dengia ir Marinką, kaip aš suprantu. Tai įsivaizduokit, kodėl jiems reikalinga viską per Solotkę, vat šitoj vietoj atitraukti Solotkę, čia dar arčiau yra. Vat vyksta kovas tam, kad atitrauktų ukrainiečius būtent nuo geležinkelio, per kurį bandoma daryti logistinį
tiekimą. Taip, jeigu mes turim Starom Linivką arba Starom Majorsko kryptį, tai čia yra situacija visiškai be pakitimo, tik tai prie Novodonecko ukrainiečiai bandė atakuoti, pasiruošti savo gerą momentą atakai, atakavo, bet realiai nieko rezultato nepasiekė ir čia rašistai vėlgi bandė kontratakuot, galvodami, kad susilpins jų pozicijas. Realiai 1-0-0 pozicijos nieko nepasikeitė, o visoje kitose vietose Staromajorsko kryptyje ir situacija yra be pakitimo. Judam toliau Rabotinos kryptyje, tai čia situacija yra įtempta. Tai, kad pirmiausiai ukrainiečiai kontratakavo ir pagal nuotraukas, kurias dabar jau dalinasi socialiniuose tinkluose, jie rodo, kad išėjo užverbavojas. Nes čia kažkur užverbavojas yra drakono dantis. Ir čia išėjo. Kol kas Deep State Mapas nespėjo pakoreguoti, pažiūrėsim. 2-3 dienų bėgė, aš manau, kad situacija pasikeis ir pamatysim tą pakeitimą ant žemėlapio. Arba nepamatysim, nes jeigu jie nebus įsitvirtinę ilgiau negu 2-3 paras, Deep State Mapas nieko neparodo. Tai galim pažiūrėti, kas įvyko per praėjusias dienas. Realiai niekas nepasikeitė, jeigu taip žiūrint. Šitoje vietoje, tai tik tai vykdomos operacijos, ieškoma momento tokio sudaryti sąlygom, kad eiti į priekį. Tai verbuoja krypti yra tokia situacija, kad ukrainiečiai tipo išėjo į priekį. Pažiūrėsim. Tai čia būtų labai geras dalykas, reiškia, jau po biškį būtų plečiamas plasdarmas iki tos vietos, nuo kurios būtų galima daryti operacijas Tokmako kryptimi. Aišku, daug kas rašysiniai insideriai vajankorai sako, kad kai kurie daliniai iš čia jau permetami link Tokmako, Tokmako gynybai ruošiasi. Tai būtent rašysiniai daliniai aš turėjau menį. Toliau, Kopany kryptyje, būtent čianai, vyksta intensyvios kovos. Ukrainiečiai bando praplėsti šitą flangą pralyginti. Tai yra juda atkirznė Nesterevka, Kopany ir Novoprokopivka. Kol kas čia pakitimų nėra, bet artimiausiu metu bus arba pakitimai į vieną pusę, arba į kitą. Aš tikiuosi, kad čia ukrainiečiai susidarys savo sąlygas ir sugebės padaryti normalų savo plasdarmą, iš kurio toliau galėtų vykdyti operacijas link Takmako. Aišku, tai yra aktualu, nes Takmakas aprūpina gyvybiškai Donecko kryptį, tai jeigu čia sugebėtų nukirsti išeiti į va šitą vietą, čia jau būtų dideli nuostoliai būtent rašistams. Logistika susilpnėtų labai stipriai, o per čia ateina tiek iš Krymo logistika keliais, tiek geležinkelio ateina iš... Ta prasme, čia yra logistiniai taškai. Kai matot, geležinkelis va taip atrodo. Iš Krymo. Čia išsikraut gali traukinį, į traukinį pakraut, nes čia tiltas yra sugadintas šitoj vietoj. Čia kol kas nežinau apie šito tilto likimą, bet iš čia, man atrodo, dar juda geležinkeliais. Tai va, įsivaizduokim, kad realiai per čia gali tiest. Aišku, yra keliai, kuriais šiai dienai irgi vykdoma didelė logistika. Didelė dalis logistikos daroma į Donecko kryptį. Taip. Dar vienas geras dalykas ties, jeigu neklystų, ar Rabotino ar Bachmuto kryptyje, vėl rašistai prarado su 25. Čia dirba puikiai vyrukai. Tai parodo rašistų pilotų neprofesionalumą ir dar kartą rodo, kad greičiausiai naudojami nepatyrę pilotai, naujokai, kaip sako, šių metų pilotai, kurie baigė, neprikaupė pakankamai skraidimo valandų kovinėse operacijose, dėl to krenta kaip mūsės. Tai rezultatas neblogas. Toliau Chersono kryptyje Tiesoleški miesteliu. Čia prieš 2-3 dienas pasigirdo informaciją, kad rašistai paskelbė aliarmą, ieško 60 desertyrų, tai praktiškai rusų kuopa.
dezertiravo. Taip pat ukrainiečiai čia pasidarbavo neblogai šitoje kryptyje. Šiek tiek atkovojo teritorijos būtent kairiajame Antonovkos tilto pusėje kairioje ir aišku laiko visą plazdarmą. Iki Kazačių lagerį, praktiškai iki Krinkyje. Ir čia vyksta įvairios mūšės. Daug mūšių vyksta ties Krinkyje ir pagrindiniai mūšiai vyksta būtent Pišenivka, Poima, vat šitoje kryptyje. Aišku, rašistai čia permetė mobilią brigadą, kuri organizuos mobilią gynybą. Nežinau, kaip jie organizuos, aš nematęs rašistų taktikoje mobilios gynybos, tai kad būtų panaudota. Čia kažkas naujo, žiūrėsim, stebėsim ir koks rezultatas iš to įsivysis. Aišku, čia situacija darosi įtempta ir labai įdomi, kodėl ukrainiečiai, jeigu turi rezervą, sakym, kurio mes nežinom, nebando daryti proveržio, nes čia kol kas pajėgos yra tikrai silpnos, negalinčios sustabdyti jų, jeigu darytų proveržį, bet pagal kalbas eina, kad šitoj krypty visoje Hersono kairiajame krante veikia apie 500 tūkstančių dydžio kariuomenė. Tai suprantam, kad daryti didelį proveržį būtų rizikinga su tokiais pajėgumais, kokius dabar čia turi ukrainiečiai, gali baigtis tragiškai, sakim, šitiem pajėgumams. Tai gali, tikslas galbūt yra tai, kad atitrauk dalį ugnies nuo, sakykim, šiaurės dabar jau ir taip palengvinti gynybą būtent Avdyvkos, Rabotino puolimo kryptyje bei Bachmuto kryptyje susilpinti gynybą. Aišku, galbūt ir atsitraukti pajėgas iš Kupiansko. Nežinau, čia kaip rašistai pasielgs, bet šita situacija yra sudėtinga tiek ukrainiečiams, sakau, trūksta pajėgumo. Ta, ką dabar matau. Aišku, čia būtų gerai, jeigu jie sugebėtų prasiveržti, uždarytų Krymo pusiasalį, tai jau palengvintų gynėjo pozicijas. Čia, nu, realiai reikalingas didelis ryštas. Taip, rusai labai intensyviai pradėjo naudoti kabus, tai kabus naudojo tiek apšaudant dešinį krantą, būtent Chersono. Jeigu per paskutinės kelias paras buvo panaudota 80 kabų šitai linijai apšaudyti. Toliau sekanti linija yra apšaudoma labai stipriai Avdyvka kabais. Ten dėl oro sąlygų, kadangi ruduo, daug rūko, žemi debesis, artilerija negali dirbti, nes kadangi dronai nekyla į viršų, matomumas blogas, tai jie naudoja kabus. Aišku, su tikslu sunaikinti Avdyvką, sugriauti pastatus esamus, kad gynėjai neturėtų kur slėptis. Kabai tai yra senos bombos, kurios buvo nevaldomos, dabar padarytos į valdomas. Jos nėra tikslios. Ukrainiečiai turi žymiai tikslesnės sistemas, kai pataiko, kur metą ten pataiko. Čia yra tai plius minus pataiksiu, nepataiksiu. Aišku, matęs ir tikslių pataikymų kabų. Tai iš dviejų vienas pataikė idealiai tiksliai į kelią. Ir kelio praktiškai neliko ten duobė, turbūt kokie 3 metrai gylio ir 6 metrai pločio. Įsivaizduokit, kabas va toks tuf, numetamas. Pastatai, Telegram kanale buvo idėjas, tai yra idėjas, kaip atrodo pastatai, kai kabas pataiko, tai iš Limano Telegram kanale, tai irgi pamatysit. Aišku, ne dabar idėjau, čia reikia pažiūrėti istorijoje. Tai ginklas tikrai labai labai pavojingas. Ir ką? Einam link pabaigos. Ši diena aptarta, situacija tokia apibendrinimui, sakyčiau, nieko gero nežadanti ukrainiečiams, jeigu taip sakim fronte žiūrint Avdyvkos kryptyje, jeigu suprasti judėjimą Rabotino kryptyje, tai sakyčiau turbūt, kad Rabotino kryptis ir Chersono
kairysis krantas judės lygiai greičiai, sakėm. Jeigu šitie darys proveržį, tada tie judės į priekį. Tai, kad judėtų abu du vienodai. Vieni uždarys Krymo pusiasalį, kiti bandys atkirsti Tokmako logistinį kelią. Aš manyčiau, čia vienas iš tokių zalužnio būtų sumanimų. Negaliu atsakyti, aš tik tai galiu pasvarstyti, planų tokių mes negaunam, tikrai jau nieks negauna, turbūt juos žino tik aukščiausi asmenis. Tai tik tiek tada. Dėkui jums, kad stebit kanalą. Dėkui už paramą, tai yra spaudžiant like, prisidedant prie Contribee, tai yra apačioje nuoroda. Ir iki sekančio.